Septyni bet. Seven bet. Lažybos. Lažybos. Septyni bet lažybos. Seven bet lažybos. Septyni bet. Nesėkmės lošimas gali sukelti priklausomybę. Oshi. Live, fight, win. Oshi. Pergalėm reikia įvarčių. O šiltiems namams labiausiai reikia ekonomiškų Airwell oras oras ir oras vanduo šilumos siurblių. Airwell – taiklus pasirinkimas.
Gerą dieną visiems ledo ritulio aistruoliams. Šiandien Elektrėnų ledo rūmuose OHL čempionato rungtynės žaidžia vietos Arvel Energija ir Rygos Mogo. Vakar šios komandos žaidė pirmasis tarpusavio rungtynės šiame sezone ir rygiečiai iš karto sužais antrąjį tarpusavio mačą, o po to dar du kartus komandos susitiks Latvijos sostinėje. Vakar puikia pergalė pasiekė Mogo komandą, užtikrinti laimėjo lygos vicečempionai prieš aikštės šeimininkus, 10-2 toks yra galutinis rezultatas ir abu įvarčius mūsų šalies komandai pelnė Tadas Kumeliauskas. Baltos spalvos marškinėliais vilki svečiai, mūsų šalies atstovai vilki tamsios spalvos aprangą. Aišku, Mogo komanda yra gerokai stipresnė, apie tai byloja ir turnyro lentelė. Mogo komanda šiuo metu rikiuojasi antroje vietoje po Jelgavos Žiemgaliais. Per 13 rungtynių iškovota 10 pergalių patirti 3 pralaimėjimai. Taigi 20 taškų iš 26 galimų, na tiek pat taškų ir surinko ir Kurbas komanda, taigi 3 lyderiai pabėgo, būtent kaip tik matome turnyro lentelę. Kurbas yra sužaidusi dar kol kas vienu maršu mažiau. Na, kalbant apie Mogo komandą, tai aišku, jie šiame sezone tikrai komanda yra stipri, pernai jį tapo reguliaraus sezono nugalėtoje ir po to pateko į finalą, bet finale nusileido Žiemgalės komandai, taigi komandai keliami nuolatiniai tikslai būti stipriausia Latvijos komanda, ar lygos to pačiu komanda, ir suprantame, kad nepavykus pernai šiemet Mogo komanda sieks to paties, tikrai pajėgi sudėtis, treneris Aleksandras Nevyžyvijus, taip pat praeitie garsus ledo rytulininkas, na, o kalbant apie šį sezoną, tai Mogo komandoje puikiai rungtyniauja Gins Mėja, kuris turi 29 balus surinkęs naudingumo, tai yra skaičiuojant įvarčiai plius perdavimai. Mėja atliko 17 tikslių metimų, 17 įvarčių pasiekė ir taip pat atliko 12 rezultatyvių perdavimų, taigi 29 naudingumo balai. Patrik Zabusovs 21, Gacis Glicinskis 19. Na, Patrik Zabusovs jau yra išvykęs į Slovakiją, rungtyniauja Duklos komandoje, taigi jo tas skaičius naudingumo balų nepadidės turbūt. Ir Gins Mėja yra, sakyčiau, tas žaidėjas, kuris dabar pretenduoja į rezultatyviausio lygo žaidėjo poziciją. Iškart pradeda atakomis svečiai šį mačą. Vakar pavyko atsilaikyti elektriniškiams daugiau nei pusę kėlinio. Apie tai po rungtynių kalbėjo ir treneris Arūnas Aleinikovas. Na, pirmą įvartį 12 minutę įmušė būtent Gins Mėja, kuris vakar pasižymėjo 3 kartus, hetriką atliko. Na ir po to jau aišku pasipylė įvarčiai. Po pirmojo kėlinio 3-0 pirmavo svečiai. Antrajame kėlinyje vėl sėkmingiau sekėsi Mogo komandai ir pergalė 10-2 labai daug ką pasakanti. Šiam susitikimui vadovauja arbitrai iš Lietuvos ir Latvijos, aikštės arbitrai teisėjai Andrejus Kudrešovs, Latvijos ir mūsų šalies atstovas Artiomas Sidorovas, o linijos teisėjai Latvijos Kasparas Širins ir lietuvis Karolis Janušauskas. 16 žaidėjų šiam mačui registravo aikštės šeimininkai ir 24 rytulininkų šiam mačui registravo Rygos Mogo komanda. Henris Anč gina svečių komandos vartus ir Maksimas Duvė yra Arvel Energijos komandos vartininkas. Permetimą fiksuoja mačo arbitrai. Kalbant apie praėjusį sezoną, tai Mogo komanda visus 4 tarpusavio mačus laimėjo prieš Arvel Energiją. Tiesa, pora rungtynių buvo šiek tiek atkaklesnių, 2-0 bei 4-1 laimėjo Mogo, kitose 8-1 bei 6-0. 4 kartus iš viso žais komandos tarpusavyje, 2 kartus Elektrėnuose, na jau dabar antrasis mačas Elektrėnuose ir dar 2 kartus Rygoje. Galbūt šiandien pavyks sėkmingiau sužaisti mūsiškiams, reikia to tikėtis, kai kada Arvel Energija sužaidžia neblogai, nors tų pergalių ir daug neturi, vienintelė pergalė buvo iškovota prieš Hockey Punks komandą, taigi 2 taškai per 10 susitikimų,
aštuntoji vieta. Tuo tarpu, mogo minėjau, per 12 rungtynių surinko 20 taškų. Na dabar, aišku, yra labai skirtinga skaičių rungtynių sužaidusios komandos, todėl taip sunku ir išdėsyti objektyviai tas komandas, kurios yra atitinkamose vietose. Na, be abejonės, yra, sakykime, trys lyderiai, tai Ziemgalė, Mogo ir Kurbats ir, sakyčiau, labai realu, kad būtent tos trys komandos ir įsitikiuos pirmajame trejete pasibaigus reguliariam sezonui. O po to, aišku, prasidės atkrintamosios ir viskas vėl bus iš pradžių. Čia tokį metimą atlieka Berzinš, apsigina Arvilo energiją. Nesvarbu nepraleisti greito įvarčio, svarbu kiek ilgiau išlikti žaidime. Štai tarkime už praėjusiame ture, kai Arvilo energija žaidė su kita Rygos komanda, Kurbats. Ten buvo labai rimta kova ir pralaimėjo energiją tą susitikimą 3-4, bet rungtynė pabaigoje buvo labai karšta ir galėjo net ir tašką, ar net ir du taškus. Tame mače pasimti elektriniškiai. Tiesa, pabaiga kiek sėkmingiau sužaidė Kurbats komanda. Na, o prieš tai energija patyrė du pralaimėjimus mače su Talino Panter 2-3 bei 0-3. Taigi 2-3 Panter pralaimėta, 3-4 Kurbats. Vienu įverčiu pralaimėjo net du mačius iš paskutinių keturių. Arvilo energija, bet už pralaimėjimą vienu įverčiu skirtumų, kaip žinia, niekas taškų neduoda, reikia bent lygiosiomis sužaisti, kad užsikabinti vietu vieno taškelio. Dovydas Laimutis kovoja dėl ginčo įmetimo. Antrasis vartininkas Paulius Plerpa, svečių komandoje Olivers Bantersons. Na, Olivers Bantersons taip pat patenka į tų vartininkų geriausią sąrašą, užima netgi pirmąją vietą, kol kas tarp visų lygos vartininkų jo geriausias atremtų procentų skaičius, kalbu apie Olivers Bantersons. Henry Sanch yra penktas toje pozicijoje, antrasis mogo vartininkas, taip galima pasakyti, bet šiandien jis yra, kaip sakoma, pirmasis ir, aišku, du vartininkai, galima sakyti, beveik lygiaverčiai yra Rygos mogo komandoje. Vienas po kito seka metimą į Maksimo Dubės ginamus vartus, kol kas ukrainietis sėkmingai apgina savo tvirtovę, prabėgo beveik 5 minutės, 0-0, kad ir aktyvesni yra mogo ledo ritulininkai, kol kas neblogai rungtyniauja. Arvilo energija, na sakė Rūnas Aleinikovas po vakar dienos skaudaus pralaimėjimo, kad reiks aiškintis, dėl ko komanda taip subirėjo antroje pirmo kėlinio pusėje ir po to jau aišku nebegalėjo atsigauti. Pirmasis 10 minučių tikrai neblogai vakar žaidė elektriniškai, bet po to praleido vieną, kitą, trečią įvartį ir tuomet jau aišku pasipylė tie įvarčiai. Ir toks skaudus pralaimėjimas 8 įvarčių skirtumu. Aišku, mogo komanda yra nebejotina ir šio susitikimo favoritė tikrai aukšto lygio žaidėjai rungtyniauja. Pagrindas išlygęs po praėjusio sezono, komanda pakankamai gerai susižaidusi. Ir, aišku, uždaviniai šiame sezone susigražinti stipriausios lygos komandos vardą yra iškelti Rygos mogo ekipai. Praškai trys komandos tą deklaravo, būtent dar prie sezono pradžią, tai būtent tos, kurios ir yra. Pirmajame trejete Jelgavos Ziemgalė, Rygos mogo ir Rygos Kurbats. Tos komandos, aišku, jų tikslas, tų komandų tikslas yra būtent tapti lygos nugalėtojais. Viena vieta. Aišku, pretendentai keli, bet taip ir turi būti, kad kelti aukštus tikslus. Spaudžia rytulį prie ledo. Maksimas Duvė. Na beje, šios rungtynės yra jau paskutinis mačas OHL lygoje prieš rinktinių pertrauką. Kaip žinia, lapkričio 7-9 dienomis kitą savaitę prasidės įvairių rinktinių susitikimai nacionaliniuose čempionatuose pertrauka ir Lietuvos rinktinė dalyvaus Lenkijoje Baltic Cup turnyre, kur varžysis ir Estijos, Lenkijos bei Latvijos U20 rinktinės. O kalbant apie Lietuvos jaunuosius ledo ritulininkus, jie vyks į Taliną, kur bus jaunimo turnyras, ten dalyvaus Estijos, Lietuvos ir dar pora komandų. Taigi bus nemažai
tarptautinių rungtynių, na, o kalbant apie nacionalinę komandą, tai būtent 5 žaidėjai iš energijos yra pakviesti į tą turnyrą, kuris vyks Lenkijoje, Baltic Cup turnyras, o čia įvartis iš toli smūgiuoja taikliai svečiai ir 7-ąją mačo minutę įsiveržė į priekį, būtent tolimų šuvių pavyko donikluoti Maksimą Duvę ir pirmasis įvartis krenta būtent vėl į aikštės šeimininkų vartus, pasižymi Richard Spurinš. Ir 1-0, dėja būtent svečiai pelnė pirmą įvartį šiame susitikime. Vakar Purinš nepasižymėjo. Tolimas metimas. Išpoginėjo. Labai tiksliai. Į viršutinį vartų kamputį siunčiamas ritulys. Ir 1-0 pirmauja Rygos Mo komanda. Taigi grįžtant prie nacionalinės rinktinės. 5 Aivel energijos žaidėjai yra pakviesti į nacionalinę rinktinę. Ruoštis tam turnyrui. Tai Lenkijoje, tai Paulius Rumševičius, Karolis Krasilnikovas, Dovydas Laimutis, Matas Mikalauskas ir Egidijus Binkulis. Ginčio metimas bus atliktas prie Aivel energijos vartų. Na, yra paskelbtos sudėtis jau visų komandų, kurios dalyvaus Baltic Cup turnyre Lenkijoje. Taigi ir estai paskelbė jau praėjusią savaitę, netiksliau šią savaitę. Sudėti taip pat Lenkai kiek anksčiau ir dalyvaus taip pat ir iš pradžių buvo skelbta, kad Latvijos klubų rinktinė arba antroji Latvijos rinktinė, bet dalyvaus tame turnyre Latvijos U20 komanda, komanda, kuri ruošis elitiniam pasaulio divizionui. Latvijos U20 komanda yra tikrai labai pajėgi, dalyvauja elitinėme divizione su Kanados, Jungtinių Amerikos valstijų, Švedijos, Čekijos, Suomijos ir kitų šalių komandomis ir suprantama, būti tarp 10 stipriausių elito komandų jaunimo grupėje yra tikrai aukštas pasiekimas. Taigi būtent ši komanda dalyvaus turnyre Lenkijoje ir būtent pirmasis rungtynes pirmą varžybų dieną žais Lietuvos nacionalinė rinktinė su Latvijos U20 rinktinė, o Lenkai žais su estais ir su kiekviena komanda taip 3 dienas bus rungtyniaujama. Taigi bus jėgų patikrinimas ir Lietuvos rinktinėje taip pat, aišku, artėja rimtas išbandymas, kuomet jau kitų metų pavasarį Vilniuje bus Avia Solution Group pasaulio čempionatas. Čia dar viena taka nuošalės taisyklė pažįsta ir net liko smūgio į vartus. Tame epizode svečių komandos žaidėjas Kaspar Zeminš. Pakankamai ramiai vyksta rungtynės. Pašalinimų nėra, kažkokių labai kietų jėgos veiksmų taip pat. Kol kas nematyti šiame mače. Metimas iš toli, atšoko ritulys nuo borto. Čia bandymas tai buvo nukreipti ritulį vartus, atšokusi nuo borto, nepavyko ir dabar jau reikia stabdyti latvius. Pristabdo vidurio zonoje, musiškiu juos. Ir štai su rytuliu Mėja. Šį žaidėją jau išskyriau kelis kartus. Tai yra kol kas naudingiausias visos lygos ledų rytulininkas. Na, tarp tų pajėgiausių arba tarp savo statistikos skaičių galima išskirti ir Kauno City komandos du žaidėjus. Kalbant apie įvarčius, pelnytus įvarčius, tai Andrejus Machala yra pelnęs 12 įvarčių. Tai yra trečioji vieta kol kas visoje lygoje. Pirmauja Gins Meja 17 įvarčių ir Patrik Zabusovs, kuris jau išvyko į Slovakiją, rungtyniavo Prizmoje 13 įvarčių. Tarpu Andrej Machala pelnės yra 12 įvarčių. Na ir kalbant apie rezultatyvius perdavimus atliekančių žaidėjus, čia Ziemgalės žaidėjas Artūras Vomjakovs pirmavoje 14, asistų atliko Gins Meja 12, Gatis Grisinskis 12 ir Michalas Makačas iš Kauno Sičio 11. Taigi smagu, kad tų
geriausių penketukose rikiuojasi ir du Kauno City ledo ritulininkai. Beveik jau įpusėjo pirmasis rungtynių kėlinys. Kol kas vienintelis įvartis buvo pelnytas šiame sustikime ir jis krito į aikštės. Šeimininkų vartus, kuomet 7 mačo minutė Richard Spurinš pelnė kol kas vienintelį įvartį šiame mače. Čia buvo adresuotas ritulys link Arturo Thompsono. Latvijos rungtyniaujantis prieš savo tautiečius. Ar vėl energijos sudėtyje. Nepavyksta išmesti rytulio iš zonos. Ir dabar užsitęsusi varžovų taka, metimas į vartus. Dubė turi darbo žymiai daugiau nei Jėdėris Anš, ginantis Moho komandos vartus. Aišku, Moho komanda irgi yra tikslas būti tarp pirmų dviejų komandų po reguliaraus sezono, nes būtent pirmos dvi komandos, pirmą ir antrąją vietas reguliarėjame sezone užėmusios komandos, iškart patenka į pusfinalį, o nuo trečios iki šeštos vietos komandos kovos ketvirtfinalį. Taigi yra didelis skirtumas, bus antras ar trečias. Šiaip sakyčiau, Rygos Mogo yra ta komanda, kuri žiūrint visų komandų rungtynes, turbūt yra antra po Ziemgalės po pagal pajėgumą, aišku, taip lyginti galbūt visiškai negalima, bet pagal tai, kaip atrodo komandos žaidimas, vis dėlto Ziemgalės komanda atrodo kiek solidžiau ir įtikinamiau nei Mogo ir Kurbats. Na, vakar beje Kauno City komanda labai rimtai pasipriešino išvykoje Jelgavos Ziemgalė ir pralaimėjo Lietuvos čempionai stipriausiai lygos komandai 1-2, bet tai buvo vis tiek rimta kova ir iki pat rungtynių pabaigos nebuvo praaiškiai aišku, kasgi iškovos pergalę ar sužais komandos lygiosiomis, taigi kauniečiai pademonstravo, kad gali kautis ir su labai galingais varžovais. Nikolauskas pradėjo ataką dešiniuoju kraštu. Čia jau Kumeliauskas. Nepavyko Tadui Kumeliauskui pataikyti rytulį. Šiaip neblogas buvo atlytas perdavimas jam. Rytulį šokinėjo, bet nepavyko dėja mūsų komandos vienam lyderiu. Smūgis į vartus. Na, vakar beje minėjau, Tadas Kumeliauskas pelnė abu įvarčius savo komandai 27 ir 41 minutėmis. Pasižymėjo Tadas Kumeliauskas. Beje, dėl lygos negali padėti ir vakar nepadėjo. Donatas Kumeliauskas, Tadojo Kumeliausko brolis, taigi tai yra vėlgi rimta netektis ir tokie žaidėjai be galo reikalingi, patyrė žaidėjai. Bandė čia smūgiuoti, bet tiesiog sugėrė Richards Birzinis smūgį mūsų komandos žaidėjai. Ir čia ritulys skerta mėlyną liniją. Nuošalės taisyklė pažeista, o tai reiškia, kad ginčių ritulys bus įmestas vidurio zonoje. Keičiasi žaidėjų penketai. Čia matome ir Andrėjų Kurnišiuką, komandos vadovą. Šeštraus kampo. Tokį netikėtumo faktorių bandė užčiupti dabar mūsų komandos žaidėjai. Kraštu rengė savo taką. Klastingą metimą dabar atliko Sarkanis. Thank you.
toliau, ilgiau su rytuliu, mogo ledo rytulininkai, bet pastaruoju metu kažkokių labai rimtų grėsmių nekyla. Šeimininkų vartams. Apsikyti netiksliomis atakomis ir vieni ir kiti. Svarbu išlikti žaidime, svarbu ir toliau pabandyti kiek įmanoma agresyviau rungtyniauti. Šiaip įmušti į Mogo komandos vartus nėra paprastas reikalas, nes Mogo komanda yra geriausiai visoje lygoje besiginant ekipa. Per 13 rungtynių praleisti tik 25 įvarčiai, taigi mažiau nei po 2 įvarčius per rungtynes, šiek tiek mažiau nei po 2 praleidžia Mogo komanda. O dabar pašalinimas ir kągi, galimybė bus žaisti 5 prieš 4 mūsų komandos žaidėjams. Net ir Ziemgalė, kuri pirmauja, yra pirmoje vietoje, yra praleidus 9 įvarčiais daugiau nei Mogo komanda, taigi geriausia gynyba lygoje. Irgi daug ką pasako. Napolimas taip pat veikia neblogai. Antras geriausias rezultatas, 73 įverčiai. Daugiau yra įmušusi tik Ziemgalė. 84, o čia mažumoje rengia išpolis svečiai. Ir štai, čia jau labai apmaudu, kai žaidi 5 ir tai gins Mėja. Neveltui, kelis kartus įskyrėjau šį 36 metų žaidėją. Gins Mėja pelno savo 30 tašką šiame sezone. Jis yra atlikęs 12 perdavimų, o dabar pelno savo 18 įvartį. Taigi 30 balų ir praškį 10 balų. Lenkia antrąjį rezultatyviausią lygos žaidėją, Gatį Grisinski. Zabusovą lenkia 9, bet kaip minėjau, Zabusovas jau yra išvykęs. Labai apmaudu, kai žaidi turėdamas kiekybinį pranašumą. Ir praleidį įvartį į savosius vartus. Laiko dar yra, dar minutė ir 18 sekundžių žaisti 5 prieš 4. Nusiškiam, smūgis iš aštraus kampo. Nepavyksta. Dabar įsidės to Arvel energijos žaidėjai varžovų zonoje. Pusė laiko prabėgo žaidžiant nelygių sudėčių. Arvel energijos žaidėjai Mogo zonoje, vienas kitam atlieka perdavimus, kol kas smūgių nėra. Meliauskas, buvo bandymas jam siųsti rytulį, bet ne visiškai tiksliai sužaidė mūsiškį ir svečiai perėmė rytulį, tiesiog siunčia jį toliau prie Maksimo Duvės ginamų vartų. Meliauskas, geras perdavimas į dešinį kraštą. Vėl mūsiškį varžovų zonoje. Ir dar vienas pašalinimas. Dabar visiškai neblogai klostosi situacija, nes 26 sekundės 5 prieš 3. Aišku, to laiko nedaug, bet laimėjus ginčio įmetimą galima ir pabandyti realizuoti dvigubą kiekybinį persvarą, nes dar vienas pašalinimas iš aikštės. Štai čia kabino Christian Stredlicks, mūsų komandos žaidėja. Ir dabar 3. Lieka ant ledo rygiečiai. Laimėtas ginčio įmetimas. Ir kągi, reikia pabandyti išnaudoti persvarą, kol dar neišėjo aikštelė ketvirtas žaidėjas. Vėl tokie nelabai tikslus perdavimai. Metimas į vartus. Jau pasirodo ketvirtasis žaidėjas ant ledo. Ir iškart jis meta rytulį į mūsiškių zoną. Minutė 25 kiekybinės persvaros realizavimui. Bet apmaudžiausia tai, kad būtent antrą įvertį Mogo komanda įmušė, kai mes žaidėme daugumoje. Ginsmėje pasižymėjo. O anksčiau, kai komanda žaidė lygių sudėčių, įvertį pelnė Richard Spurinč.
Arvilo energijos ataka, vėl netikslus perdavimai. Kumeliauskas, kitą kraštą siunčiamas Ritulys. Įmetamas į sezoną. 3,5 minutės lieka iki pirmosios rungtynių pertraukos. Vėl nepavyksta užsibūti zonoje ir vėl reikia iš naujo pradėti savo ataką. Vėl Tadas Kumeliauskas daug laiko praleidžia aikštėje. Energijos lyderis. Neblogai dabar įsitulys, metimas neblogas. Vartininkas Anks reaguoja. Baigėsi nuo būdos laikas, pilnos sudėties rungtyniauja svečių ekipa. Kumeliausko metimas, bet Henris Anš žaidžia patikimai. 2-0, kol kas Moho komanda pirmauja. Ir vėlgi, kaip ir vakarykščiai mače, į priekį įsiveržė svečių komanda. Na, lygint vakarykštį mačą, tai po pirmo kėlinio 3-0. Pirmavo Moho komanda. Dabar rezultatas 2-0, svečių komandos naudai. Iš kart, mes dėm rytulį bando už jau užsikabinti. Mes svečiai iš Rygos. Ir vėl veiksmas jau prie Maksimo Duvės ginamų vartų. Smūgis iš toli. Reaguoja mūsų komandos vartininkas į tą tolimą Normans Vybans metimą. Prasidėjo prieš paskutinioji. Pirmojo kėlinio minutė. Gerai, čia apsigina elektriniškiai. Prispaustas Ritulys ir ginčas bus įmestas prie elektriniškių vartų. Minutė ir 11 sekundžių lieka komandoms dar žaisti pirmajame rungtynių kėlinyje. Ozolinš laimi ginčio metimą. Užsibūgis iš toli. Aišku, pagal smūgių suvertų plotą vėlgi daugiau jų atliko. Bent jau taip pasirodo žalia žiūrint. Rygos Moho komanda, žinosime tuos statistinius skaičius. Antro kėlinio pradžioje. Aišku, duoliai sunku vienas prieš vieną uždengti varžovus. Štai dabar kiek laiko jau mūsų iš zonoje Moho komanda. Siaukuojama netrūksta elektriniškių veiksmuose, bet aišku, meistriškumas yra varžovų pusėje. Ir kiek įmanoma, reikia jį stengtis neutralizuoti. Paskutiniosios 15 sekundžių pirmajame kėlinyje. Atrodo, nebeparsuos įvykių jau Rygos Moho komanda. Jie buvo geresni pirmajame kėlinyje. Ir pirmąjį kėlinį Rygiečiai laimi rezultatu 2-0, pirmoji rungtynių pertrauka.
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. I can see that they compare. I think everyone's against me. Maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path. Not many can say that. I'd like to play fast. Cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go. I know you hate that. I've been doing fine. I'm not wasting any more time. I live for the fight and the climb. I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I won't give back up. Cause I don't deserve a thing and the road ahead is tough. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
Septyni bet. Seven bet. Lažybos. Lažybos. Septyni bet lažybos. Seven bet lažybos. Septyni bet. Nesėkmės lošimas gali sukelti priklausomybę. Oshi. Live, fight, win. Oshi. Pergalėm reikia įvarčių. O šiltiems namams labiausiai reikia ekonomiškų Airwell oras oras ir oras vanduo šilumos siurblių. Airwell – taiklus pasirinkimas.
Grįžtame į Elektrėnų ledo rūmus, kur greitai startuos antrasis rungtynių kėlinys. Po pirmo kėlinio vietos Aivel Energija 0-2 nusileidžia susitikime savo varžovams su Moho komanda. Abu įvarčiai buvo įmušti kiek skirtingų laikų. Pirmasis 7-ąją maršo minutę, kuomet komandos žaidė lygių sudėčių, pasižymėjo Richard Burinch, o po to, kuomet buvo pašalintas būtent įvartį pelnės žaidėjas ir Aivel Energija komanda žaidė turėdama vienu žaidėju daugiau. Nepaisant to, elektriniškai praleido antrą įvartį į savosius vartus, pasižymėjo rezultatyviausias lygos žaidėjas Gins Meja. Ir rezultatas 2-0 nepasikeitė iki pat kėlinio pabaigos. Taigi startuoja antrasis kėlinys. Na, pirmajame kėlinio kaip ir buvo galima plika akimi pastebėti, kad aktyvesnė buvo Mogo ledo ritulininkai, apie tai byloja ir smūgių į vartų plotą skaičius. 14 metimų atliko rygiečiai ir per pus mažiau 7 elektriniškiai. Kalbant apie ginčių metimus, tai čia jau Aivel Energija sugebėjo vienu ginčiu išlaimėti daugiau, 10-9 mūsų šalies komandos naudai, tas rodiklis. Pavyko Energijai dabar rimčiau pagrasinti svečių vartams. Nors aktyviai žaidė elektriniškiai varžovų zonoje, bet dabar jau svečiai su rituliu. Metimas išpoginėjo, Ginsmėja bandė tapuoti, na labai pastimas šis žaidėjas. Ilgametis ir Latvijos nacionalinės rinktinės žaidėjas, žaidėjęs ilgus metus Rygos Dinamo komandoje užsienyje. Pernai jis nežaidė LHL čempionate. Taigi tikrai sustiprino. 87 numerį pažymėti Ginsmėja marškinėliai, štai jis vėl su rituliu. Puikiai mapa aikštelė, gerai dalina perdavimus. Ir iškart kyla pavojus, kai Ginsmėja su partneriais ant ledo. Iškart varžovų atakos tampa grėsmingesnės. Uždaryta zona. Vėl apščių vartų numestas ritulys, pavyko mus iškiams apsiginti ir elektriniškai jau šauna į priekį, bet nepavyksta zonoje užsibūti ilgiau. Dabar reikia jau prie savų vartų grįžti. Aktyvus ten Sarkanis. Aivel Energijos ataka, metimas iš kampo. Taip, aktyvumo trūksta galbūt kiek varžovų zonoje. Dabar bando tą ir daryti, aktyviau žaisti prie svečių vartų. Štai čia klaida, reiktų metimo, o kol ritulys buvo taisumas, tol atskubėjo dar vienas varžovas ir nepavyko atlikti smūgio į vartus. Šiaip neblogoje situacija buvo Aivel Energijos žaidėjas. Vėl dabar aktyvus veiksmai, galima pagirti Aivel Energijos komandą. Antrą kėlinį elektriniškai pradeda labai kovingai. Ir tą meistriškumo stoką kompensuoja savo kovingumu. Thompsons bando pasivyti varžovus. Perimtas ritulys, vėl veiksmas kelias į varžovų zoną. Metimas šiek tiek blokuotas, galbūt buvo galima akimirką anksčiau jį atlikti. Kol kas prie Mogo vartų vyksta veiksmas. Kovoja ten Artiomas Retko su varžovais. Perdavimas atgal gynėjams. Išlaikytas ritulys Mogo zonoje. Ilgai negali iš savo zonos išeiti svečiai ir galiausiai permetimą fiksuoja mačo arbitrai. Ginčas bus įmestas prie Mogo vartų. Škadauską matome savo ekrane. Dominikas Škadauskas, jo marškinėliai pažymėti 24 numeriu. Čia Henris Anš, vartininkas, kuris šiame mače dar nepraleido įvarčių. 7 smūgius atliko jo ginamus vartus. Elektriniškai pirmajame rungtynių kėlinyje. Visus tuos metimus atrėmė svečių komandos vartininkas. Iškrapšto rytulį. Mo komanda, bet vėl kaip į gynybą. Leidžia mūsiškiams
tęsti savo taką. Adas Kumiliauskas šiuožia aplink vartus, ieško laisvų komandos partnerių. Pats atlieka metimą. Vėlgi viena iš progų, kai buvo galima tikėtis, jog mūsiškiai pasižymės. Antrajame kėlinyje įvarčių nebuvo pelnyta. Du įvarčiai krito būtent per pirmąsias 20 žaidimo minučių. Kūrinius širmėje pelnė įvarčius Moho komandai. Simonovič dar praėjusiame sezone kūrinavo kokį školą rygą, bet kadangi jam jau ta ledarytulio mokytla baigta, tai aišku, tie jaunieji žaidėjai prisijungė prie komandų. Pavojinga taka. Gerai, kad pavyksta taip kolektyvinių pastangų dėka neutralizuoti pavojų. Dabar jau aktyvius veiksmus matome iš Mogo žaidėjų pusės. Nekerta melinosios linijos. Na, nepaisant to, mūsiškiai perima rytulį ir dabar bando organizuoti ataką. Nepavyksta vidurio zonoje, vyksta kova. Šie greitesni svečių ekipo žaidėjai. Šulc. Kairiajame kraštėje, ieško partnerių. Daugiau nei 5 minutės prabėgo šiame mače. Vėl svečiai su rytuliu ir vėl pavojinga galėjo būti ataka. Gerai, kad sustabdyti nepavyko po komandų žaidėjų rytulio. Varžovų komandoje yra ir labai patyrusių žaidėjų kaip Kristijanas Redliks, kaip Ginsmėja, Elvis Žalobovskis, kuriems jau gerokai per 30. Na, yra taip pat ir labai jaunų žaidėjų, gimusių, tarkim, kaip Aleksis Simonovič 2006 metais. O tokių, aišku, mažuma. Tai šiaip pakankamai išskyrus tuos kelis veteranus, pakankamai jauna komanda. Maždaug 23-24 metų yra dauguma žaidėjų, taigi pačiame jėgų žaidėjime ir suprantama, kad jie tikrai stengiasi įrodyti savo pajėgumą, nes dažnai geriausi žaidėjai po sezono, arba net ir prasidėjus sezonui, išvyksta į užsienio klubus. Tas pats Patrik Zabusovs iš Prizmos išvyko į Duklą, į Slovakijos klubą visiškai neseniai. Taigi nori tie jaunesni žaidėjai įrodyti savo vertę ir suprantama, kad jie būna itin motivuoti. 7 minutės prabėgo antrajame rungtynių kėlinyje, kol kas po pertraukos įvarčių žiūrovai neišvydo. Perima rytulį mūsiškiai. Siunčiamas rytulys į varžovų zoną. Čia kokia kova prie porto. Klastingas metimas, šiek tiek užstoja matomo vartininkui. Vėl su rytuliu Arvydo energija. Geras perdavimas prie vartų, šiek tiek pritrūko tikslumo. Vėl nebuvo atkarpas, sužaidė Arvydo energijos komanda varžovų zonoje. Aišku, gal kiek ir atsipalaidavo po vakarykštės pergalės Mogo ekipa. Vis dėlto 10-2, toks labai jau yra solidus pranašumas. Aštuonių įvarčių persvara, ledo rytulyje yra labai didelė. Taigi gali būti, kad ir varžovai šiek tiek sumažino apsukas, tačiau kaip bebūtų, tai nemenkina Arvydo energijos žaidėjų kovingumo ir šiandien jie demonstruoja tikrai bent jau kovingumą. Vakar galbūt to ar pritrūko, kaip minėjo Rūnas Arenikovas, po rungtynių to kovingumo ir tos energijos šeimininkams pakako tik pirmo kėlinio pirmai pusėj.
Tato žaidimas įsiderino ir varžovai vienas po kito mušė įvarčius į šeimininkų vartus. Šiandien jau beveik pusę laiko sužaidus šiame mače. Rezultatas yra tikrai, sakyčiau, dar garbingas, žaidžiant su tokia pajėgia komanda, su lygos vicečempionais. Elektrėniškiai dar tikrai turi galimybių mesti iššūkį ir pakovoti, kaip tarkim buvo mače su Kurbats. Taip, komanda silpnesnė, jeigu subyra, jeigu varžovai įgyja 5-6 įvarčių pranašumą, tuomet jau aišku, apie jokį sugrįžimą rinktinės kalbėti negali, bet kai vienas ar porą įvarčių skiria komandas, tuomet galima tikėtis rimtos kovos. Na, vakar tokia kova metė Kauna City, išvykoje su čempionė Žiemgale. Už praėjusiame ture energija metė kova vienai stipriausių lygos komandų Kurbats, tačiau būtent mūsų šalies komandos dar negali pasigirti tokių stabilių žaidimų ir vieną dieną sužaidžia visiškai neblogai, kovoja kaip lygus su lygiais, o kitą dieną patiria labai skaudžius ir net triuškinančius pralaimėjimus. Permetimą fiksuoja mačo arbitrai. 9,5 minutės prabėgo antrajame rungtynių kėlinyje. Vyksta nuveikti svečiams. Kas energijos komandai pavyksta rungtyniauti drausmingai. Kalbu apie baudos minučių išvengimą, nes prabėgo jau pusę laiko šiame mače, o Arvel Energijos komandos bus tų žaidėjų solelio, žaidėjų dar neišvydome. Tuo tarpu svečiai užsidirbo 4 baudos minutės. Pirmajame kelnyje 2 žaidėjai, kuriuos ir Redriks buvo pašalinti už neleistiną veiksmą, o Energijos žaidėjai baudos minučių kol kas išvengė. Šį kartą pralaimė ginčių metimą mūsiškiai. Paisant to susigražino rytulio kontrolę, čia toks gudrus buvo Kumeliausko perdavimas, niekas jau neuždarė. Vėl Tadas Kumeliauskas, kaunasi su varžovu prie bortų dėl rytulio. Kitas rytulys zonoje, metimas iš toli, pritrūksta tikslumo. O čia gali pavojinga taka, Duvė gelbė savo komandą. Na šiaip antrajame kelnyje nelabai daug darbo turi Maksimas Duvė, bent jau kol kas, aišku, dar ką tik įpusėjo. Antrasis kelnys toli siekiančias išvadas daryti ankstoką, bet per tą laiką, ką matėme, tai pakankamai gerai. Vidurio zonoje pasitinka varžovus Elektrėniškiai. Daug kontakto, daug fiziškumo pasiūlo Arvel Energijos žaidėjai ir, sakyčiau, tų smūgių į vartų plotą netiek ir daug. Antrajame kelnyje atliko rygiečiai. Želabovskis. Greita ataka. Ten dar graužės. Želabovskis. Buvo ten incidentas su Elviu Želubovskiu, buvo apkaltintas jis rasizmu, ne vienas iš Talino Panter komandos žaidėjų, Japonijos pilietis, buvo išvadintas įžeidžiančiai žodžiais, tačiau viskas tuo ir subliuško, niekas nieko ten neįrodė, neaišku, kaip ten buvo ar nebuvo, bet faktas tas, kad Elviu Želubovskis toliau. Jis beje yra vienas iš savininkų, o komandos rungtyniauja toliau ir rungtyniauja gana sėkmingai.
toksai metimas. Nepavyko užsibūti varžovų zonoje, bet vėl pastaruoju metu labai gerai vidurio zonoje rungtyniauja Elektrėniškiai. Ir net sakyčiau sunkokai įsiveržti į mūsiškių zoną pastaruoju metu. Moko komandos žaidėjams. Taip, visų pirma, aišku, reikia žaisti drausmingai gynyboje, nes puolime daug kažko nepasiūlysi geriausiai visoje lygoje besiginančiai komandai, kuri praleidžia mažiausiai įvarčių už visus. Šiaip nedaug nusileidžia pagal praleistus įvarčius ir Urbats per 13 rungtynių, skaitant, aišku, vakarykščius mačus. Taigi Mogo yra praleidusi 25 įvarčius, geriausias rezultatas lygoje Urbas 26. Taigi dvi geriausiai besiginančios komandos, o pirmaujantį Ziemgalė yra praleidusi 34 įvarčius, šia pavojingas momentas. Aišku, Kauno City praleido ne taip ir daug 27 įvarčius, bet vėlgi vidutiniškai gaunasi per rungtynes daugiau nei po 3 įvarčius, nes Kauniečiai sužaidė tik 8 mačius. Tuo tarpu Ziemgalė, Mogo ir Urbats, Ziemgalė 14, Mogo ir Urbats po 13. Skaičiuojant vienų rungtynių vidurkį, geriausias yra Urbats Mogo rezultatas, antroje vietoje Urbats pagal gynybą. Ataka, skersas perdavimas, aišku, čia pernelyg mažos pajėgos dalyvavo šios atakos metu. Bando žaisti greičiau, svečiai, Sarkanis. Neblogai prasiveržė jis. Smūgis stiprus, bet virš vartų skrieja ritulys. Išlaiko ritulio kontrolę, prie mūsiškių vartų ir čia tai pavojus buvo. Viena iš tokių pavojingesnių atakų, kalbant apie antrąjį kėlinį. Ir Maksimas Dubė žaidžia patikimai. Mazolinč. Zolinč. Šiame sezone netoks pastrinimas, kaip praėjusime. Šešis minutės 13 sekundžių lieka iki antrosios rungtynių pertraukos. Vėl ginčo metimas. Apsiginti ir dabar galima pagalvoti apie ataką. Matas Mikolauskas įmeta rytulį į zoną. Čia jau aišku reikia žiūrėti, kad nepabėgtų į priekį kažkas iš varžovo komandos. Nes po to jau sustabdyti yra be galo sunku greitose atakos. Ir štai ir čia pavojingas momentas buvo vėl. Patikimai sužaidė mūsų komandos vartų sargas. Dabar OHL čempionate. Dėl to, kad būtent rinktinių langas nusimato. Ir kitas rungtynes Arvel Energija žais jau tik lapkričio 15 dieną. Po rinktinių lango. Ir čia svečiuosis lygos vienvaldė lyderė. Praėjusio sezono čempionė. Jelgavos Ziemgalė, po to Elektrėniškiai žais dvejas rungtynės išvykoje su Talino Panter. Taigi tikrai nelengvas rungtynės dabar laukia iš eilės, štai dabar du kartus su Mogo vakar šiandien, po to su Ziemgalė ir išvykoje su Panter. Na, Panter, aišku, yra jau silpnesnė komanda už tas minėtas Rygos ar Jelgavos ekipas, bet vis dėlto čia Elektrėnuose irgi Elektrėniškiams taškų iškovoti nepavyko. Pirmąją mače buvo labai rimta kova. Ir ten pralaimėjo 2-3. Elektrėniškiai kitą mačą 0-3. Neblogai. Niauja.
Ario energijos žaidėjai varžovų zonoje, laidulys ritulys išlaikomas. Nekirtus mėlynosius linijos, tęsiasi ataka. Vėl gera atkarpa žaidžia mūsų komanda. Vasilnikovas ieško partnerių. Perdavimas Grabliauskui. Bet nepavyko išlaikyti ritulio zonoje, bet nepaisant to nieko sėkmingo nepavyko sukurti svečiams. Na dabar permetimą visuoja rungtynių teisėjai. Sakyčiau, kol kas nėra sunkios rungtynės. Mačo arbitrams, būtent dviems lietuviams ir dviem latviams. Nėra labai daug kažkokio abejotinų epizodų, kažkokios pernelyg daug aistros. Pašalinti taip pat buvo nedaug, vos du ir abu rygiečių pirmajame rungtynių kelnyje. Šiame antrajame kelnyje lieka žaisti jau mažiau nei 4 minutės. Ir kol kas po pertraukos įvarčių nepavyko pasiekti nei šeimininkams, nei svečiams. Nieko tai nebuvo, nors tik įdomo komandos žaidėjas. Viskas pagal taisyklės. Mėja. Dabar vėl, aišku, tai gins Mėja su partneriais ant ledo iškart. Padidintas pavojus. Šeimininkų vartams. Perdavė Erliks, šiuo metimas. Šulc. Šių vartų, ten tyko jo rytulio, vienas iš... Vienas yra būtent ginsmėje, jis dabar su rytuliu. Jo perdavimas, vėl iškart, kai tik šis žaidėjas prisiliečia prie rytulio, atrodo, suranda. Ar tai pats progas smūgiuoti, ar laisvą komandos draugą, ir vėl ginsmėje su rytuliu. Šį kartą tiesa dviese mūsiškiai atima iš varžovų lyderio rytulį. Redliks, lieka perdaimą David Sarkanis. Šia pavojinga taka. Duovė, kai yra ranka, gaudo rytulį. Dabar buvo irgi pavojinga taka ir galėjo krysti dar vienas įvertis į Arvėl energijos vartus. Bet vieno komandos ukrainietis vėl sėkmingai apginė savo tvirtovę. Štai čia labai geras perdaimas ir iš geros pozicijos Kasparas Zieminš atliko tą smūgį. O po to jau atakos smaigalyje buvo atsidūręs David Sarkanis. Jau tik 2,5 minutės lieka žaisti komandoms. Antrajame kelnyje. Nedaug stabdymų, nedaug pašalinimų. Na kągi, rezultatas 0-2 irgi nėra, sakyčiau, jis labai geras žaidžiant su stipresnė komanda, bet vėlgi tai nėra 2-10. Ar 0-8, ar panašiai. Rezultatas, kuris leidžia dar išlikti kovoje, išlikti gyviems energijos žaidėjams. Ir matysime, kaip viskas klostysis trečiajame mačo kelnyje. Čia pavojinga taka. Ojojoj, apmaudus rytulys pašoko nuo Maksimo Duvės ir galiausiai sudūrė vartų tinkle. Taigi Purinč pelno savo antrą įvartį. Richards Purinč. Ir rezultatas tampa 0-3. Na, ir rudinėje savo jėgą nuo komanda. Vėl pavyko jiems. Dar kartą žiūrėkime, čia aišku, gera situacija. Duovė atrėmė rytulį, pametė jo kontrolę. Jis peršoko, rytulys peršoko mūsų komandos vartininką ir štai čia galiausiai atsidūrė vartuose. Labai apmaudu, bet svečiai pasižymėjo likus žaisti mažiau nei porą minučių iki antrojo kėlinio pabaigos. Ir tai buvo pirmasis įvertis antrajame kėlinyje, nes prieš tai du įverčius svečiai įmušė per pirmasis 20 žaidimų minučių. Reiktų visiškai nesubirėti, nes po to jau aišku grįžti į rungtynes bus nelengva ir dabar nebus lengva. Bet dar galima šiek tiek bent jau garbingiau sukovoti. Anč neturi daug darbo. Dabar jo kūdiklė rytulys. Smaliauskas, Karolis Krasilnikovas. Žaidėjai, kurie yra vieni iš puolimo lyderių. Arvėl energijos komandoje šiame sezone. Nedaug šiame yra
legionierių. Sergejus Pogačius ir Arturas Thompsons, kalbant apie aikštės žaidėjus, ir vartininkas Maksimas Duvė. Pogačius ir Duvė ir ukrainiečiai, Thompsons Latvijas. Šiaip didžioji dauguma yra mūsų šalies piliečiai, na, ir penki iš jų yra kviešiami į nacionalinę rinktinę. Graužis laimė ginčio įmetimą. Varžovo ataka, Redliks. Per varytulį mūsiškiai prasidėjus paskutiniai antro kėlinio minutei. Aivėl energijos ataka. Nepavyksta Thompsons prasiveržti, bet čia padeda komandos draugai. Metimas išpoginėjo. Netikslus metimas ir suginį tinklą pataiko ritulys. Po šio šūvio, kurį atliko Dovydas Laimutis. Taip pat yra kviečiamas į Lietuvos nacionalinę rinktinę. Toliau, kova prie borto, 30 sekundžių lieka dar komandom žaisti šiame kelnyje. Neblogai dalinasi, plačiai įsitiesti, rytulių rygiečiai, bet mūsiškiai taip pat gynasi neblogai, varžovo atakos metu. Paskutinės sekundės, antrajame rungtynių kelnyje. Baigėsi du kelniai ir po jų rezultatų 3-0 pirmauja svečiai iš Rygos smogo ledo ritulininkai antroji rungtynių pertrauka.
never let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. I can see that they compare. I think everyone's against me. Maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path, not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go. I know you hate that. I've been doing fine, I'm not wasting any more time. I live for the fight and the climb. I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I won't give back up. Cause I don't deserve a thing and the road ahead is tough. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. We'll be right back.
Septyni bet. Seven bet. Lažybos. Lažybos. Septyni bet lažybos. Seven bet lažybos. Septyni bet. Nesėkmės lošimas gali sukelti priklausomybę. Oshi. Live, fight, win. Oshi. Pergalėm reikia įvarčių. O šiltiems namams labiausiai reikia ekonomiškų Airwell oras oras ir oras vanduo šilumos siurblių. Airwell. Taiklus pasirinkimas. Elektrėnuose artėja antroji pertrauka prie pabaigos, greitai startuos. Trečiasis rungtynių kėlinys, mače tarp Lietuvos Airvel Energijos ir Rygos Moho komandų. Svečiai pirmauja rezultatu 3-0. Po pirmo kėlinio svečiai pirmavo dviejų įvarčių persvarą 2-0, o trečiajame kėlinyje jau artėjant prie pabaigos, prieš paskutinę antrajame kėlinyje, prieš paskutinę šio kėlinio minutę, dar kartą pavyko pasižymėti varžovų komandai. Svečiams du įvarčius pelnė Richard Spurinš, vieną Ginsmėją. Kalbant apie antrą kėlinį, tai nebuvo jis kažko išskirtinis pavojingomis atakomis. Daug dėmesio abie komandos sustyrė gynybai ir elektriniškai vos tris kartus smūgiavo į Mogo vartų plotą. Svečiai atliko 10 smūgių ir sudėjus dabar abiejų kelinių smūgių vartų plotą statistiką, tai Airvel Energija atliko per du kėlinius 10 smūgių, Mogo 24. Antrajame kėlinyje ir ginčų įmetimai. Prasčiau sekėsi šeimininkams, 4-11 pralaimėtas. Pralaimėti ginčų įmetimai ir pagal šį dviejų kėlinių rodiklį 24. Taip pat priekyje Rygos Mogo komanda. Aišku, 3-0 yra labai solidi persvara, skaičiuojant, kad vis dėlto potencialas yra gerokai aukštesnis. Svečių ekipos. Žiūrėsim, kiek klostysis įvykti trečiajame kėlinyje. Aišku, reikia galbūt kiek suaktyvinti savo veiksmus, nors negali sakyti, kad elektriniškiai žaidė pasyviai, stengėsi, kovojo varžovų zonoje, bet tiesiog šiandien yra tokios realijos, kad Rygos Mogo komanda turi daugiau kvalifikuotų žaidėjų, individualiai stipresnio meistriškumo ledo ritulininkų ir turi būti jau labai prasta diena svečiams ir puikiai šeimininkams, kad būtų galima galvoti apie pergalę tokios rungtynės. Tai ir minėjau, kad praėjusiame sezone taip pat visus keturis tarpusavio mačus laimėjo Rygos Mogo komanda. Vairių buvo susitikimų, vienus lengviau, kitus sunkiau, bet vis tiek, per kokiu atveju visi keturi susitikimai baigėsi Rygos Mogo komandos persvara, o lyginti su praėjusiu sezonu, sakyčiau, Rygos Mogo komanda nieko nesilpnėjo. Na, pernai beje Mogo tapo reguliaraus sezono nugalėtoje ir ketvirtfinalyje susitiko su Vilniaus Hockey Punks komanda ir 3-0. Ta serija iki trijų pergalių laimėjo
Rygos MOVO komanda. Du kartus 10-2, kartą 7-1 įveikė Vilniečius praėjusiame sezone. MOVO komanda po to pateko į pusfinalį, pusfinalį taip pat užtikrintai. Jau ten buvo žaidžiama iki 4 laimėtų rungtynių, taigi serija 4-0 prieš Rygos Prizmą laimėjo MOVO komanda, o finalas buvo su Žiemgale ir čia jau stipresni buvo Jelgavos Žiemgalės ledo ritulininkai. Jie finalo seriją laimėjo rezultatu 4-1, kur buvo sužaisti iš viso 5 susitikimai. Taigi matome, kokia yra pajėgi Rygos MOVO komanda ir dauguma komandų vis dėlto pralaimė. Žaisdami su MOVO ledo ritulininkais, ta spėjo pajusti ir bankai šiame sezone, kai nusileido 0-8 viename mače namuose, o Rygoje net 0-14. Tai buvo didžiausias iš visų rezultatas, 0-14, kalbant apie kažkurios vienos komandos pranašumą, būtent bankai pajutė MOVO komandos jėgą. Na, garbingiausiai iš Lietuvos klubų su MOVO šiame sezone kovojo Kauno City ekipa, kai namuose Lietuvos čempionai po gan permainingos kovos 2-4 nusileido MOVO, bet vėlgi ten buvo rezultatas 2-3 ir lygus vienai sekundei. O komanda pasiuntė rytulį į tuščius vartus, kai kauniečiai bandė gelbėtis vietoje vartininko leisdami į aikštę šeštą žaidėją, taigi galima sakyti, kad būtų 2-3 pralaimėjimo komandai, bet būtent tas įvartas į tuščius vartus ir lėmė MOVO pergalė dviejų įvarčių skirtumu. Taigi vienintelis Kauno City šiame sezone iš Lietuvos trijų klubų pasipriešino rimtai MOVO komandai, o tiek bankams, tiek energijai nepavyko rimčiau kovoti su tikrai pajėgiu varžovu. Kur kas vieninteliai Vilniaus 7 Battle of Punks ledo ritulininkai neiškovojo nei vienos pergalės per 12 rungtynių. 12 rungtynių, 12 pralaimėjimų. Taip atrodo Vilniečių statistika. Vienas taškas iškovotas už tai, kad per pagrindinį laiką sužaidė lygiosiomis su Kauno City, bet po to pralaimėjo pro baudinių serijos. O Aivel Energija turi irgi vienintelę pergalę, taškus mače su Hockey Punks. Kauniečiai turi 4 pergalės per 8 mačius. Visiškai neblogas rezultatas. 8 taškai 16 galimų, tai yra 50% taškų surinkta. Bet Kauno City komanda dalyvavo kontinentinės taurės turnyruose, pirmajame etape Kaune, po to antrajame Belgrade, taigi mažiau, gerokai mažiau sužaidus rungtynių, jeigu visos komandos sužaidė maždaug po 12-13 rungtynių, o Kauno City kol kas tik 8 susitikimus. Ir tai yra 6 vietoje. Aišku, kai sužais visus susitikimus, susilygins su varžovais, turėtų pakilti galbūt į 4, galbūt į 5 vietą. Maždaug taip galima prognozuoti Kauno City komandos įsidėstymą. Na, dabartinė situacija, kadangi šiame sezone, kaip minėjau, ne kartą pasikeitęs reglamentas, jau nebe 8, o tik 6 komandos dalyvaus atsitamosiuose, taigi kol kas sunku tikėtis, kad tiek energija, tiek bankai, tuo labiau patektų į tą šešetuką ir realiausias scenarius, kad tik vienintelis iš Lietuvos klubas, būtent Kauno City. Kauno City klubas bus tame šešite ir dalyvaus atkrintamosiose varžybose. Aišku, dar laiko daug, daug kas gali pasikeisti, bet kalbu apie tokią realią šių dienų situaciją. Žvelgiant turnyro lentelę, žvelgiant rezultatus. Panašu, kad būtent Lietuvos toms dviems komandoms, Sarvėl Energija ir Hockey Punks, bus sunku pasibrauti į stipriausių šešitą. Aišku, kas ir pasikeis, galbūt bus pastiprinimas, čia užina komandų vadovai, galbūt keisis sudėtis. Nėra tokia situacija, kad nebūtų galima dar pasivyti varžovų, bet vėlgi, kiekvienas turas vis labiau tolina tuos du mūsų šalies klubus nuo atkrintamųjų, nes kol kas taškų rinkti nepavyksta. Aišku, šiandien jau nebe taip. Atrodo ir MOVO komandos puolimas vakar pelnė 10 įvarčių, šiandien rygiečiai tikrai nepanašu, kad panašų įvarčių skaičių pasiektų, nes jau tiek daugiau nei 16 minučių tik lieka žaisti iki rungtynių pabaigos, o 2-0 yra toks rezultatas. Dabar vėl buvo varžovo toka,
Martin Šulcas atliko metimą ir Maksimas Duvė užsėmęs gerą padėtį. Tiksliai sužaidė gindamas savo tvirtovę. Ir toliau, be nuobaudų rungtyniauja Arvel Energija, šiaip nedažnas atvejis, kad Elektrėniškiai jau prasidėjus trečiam kėliniui nebūtų gavę nei kiek baudos minučių, o čia klaida gynyboje, bet taiso tą komandos gynėjai, tiesiog nukabintas ritulys nuo lazdos varžovui ir taikėsi reikėtis smūgiuoti, bet taip ir nespėjo to padaryti. Pavyksta ir nusiškiams įsiveržti varžovų zoną. Dabar jau greita ataka. Neblogas perdavimas. Ir čia buvo galimybė pasižymėti svečiams. Labai stiprus smūgis. Ritulys šalia vartų virpsto skrieja pro šalį. Dar viena ataka. Sarkanis. Nevisiškai tikslus jo perdavimas. Ir nespėja ritulio sustabdyti ties mėlynąją liniją. Berzinč, taka Sarkanis ir vartininkas Maksimas Duvė. Sniegubaus nespėjo sustoti laiku, bet aišku atsiprašo mūsų komandos vartininko, taigi viskas tvarkoja. Rungtynės tęsiasi, ginčių metimas prie Arvel Energijos komandos vartų, sužaidus kiek daugiau nei 5 minutės trečiajame rungtynių kelnyje. Du įverčius viešiai pelnė pirmajame kelnyje, vieną antrajame ir dabar pirmauja pakankamai saugiu rezultatu 3-0. Aišku, labai gera gynyba pasižymimo komanda, nes tarkim antrajame kelnyje, kaip minėjau, Energijos žaidėjai atliko vos 3 smūgius į vartų plotą, nors tikrai stengiasi, bet vėlgi daug smūgių į save sugeria gynėjai, daug smūgių iš nelabai gerų pozicijų, dėl to jie netikslus ir nesiskaičiuoja, kaip smūgiai vartų plotą. Bet kokiu atveju yra mažoka. 3 smūgiai per kėlinį. Pirmajame kėlinėje 7 smūgius atliko Arvel Energija, taigi 10 smūgių per 2 kėlinius. Ir 10-24 pagal smūgių su vartų plotą po 2 kėlinių. Šimininkai nusileido svečiams. Laikas bėga, kol kas kažkokių vėlgi nesimato požymų nei iš vienos, nei iš kitos komandos, kad kažkas ženkliai keistusi. Metimas iš toli. Nepavyko Duvė išfiksuoti ritulio. Vėl tęsiasi varžovo taka. Čia netikslus Birzin išmetimas. Labai toli nuo tikslo. Čia jau ritulys apleidžiamas iš tų zoną ir tenka dabar iš naujo svečiams organizuoti savo ataką. Vėl bus įmestas ginčių ritulys, 12,5 minutės lieka iki rungtynių pabaigos. Sergėjų Logačių matėme savo ekrane. Štai čia toks Dominyko Škadausko veiksmas prieš varžovą.
atrodo, kad nėra jungi aukščiausios pavaros ir Movo komanda juos tenkina rezultatas. Jaučia, kad yra stipresni ir šiandien. Lygos vicečempionai. Aišku, jiems svarbiausia yra du taškai, svarbiausia yra pergalė. Atrodo, kad pergaliai kažkokios grėsmės nėra rimtesnės ir vis dėlto jau greitai pusėjęs trečiasis kėlinys, trys įvarčiai, tai yra ta persvara, kuri yra ganėtinai saugi. Tai nėra triušinanti persvara, bet žiūrint į visą eigą, gali ganėtinai ramiai jaustis. Rygiečiai artėja prie 11-osios pergalės šiuo metu sezone ir toliau. Nepriklausoma nuo šio mačo baigties, išliks antroje pozicijoje. Čia štai šansas ir duvė gelbėjo savo komandą. David Sarkanis buvo iššokęs vienas prieš vieną, aišku, nebuvo labai patogioje situacijoje, nebuvo smūgis patogia ranka, stipria ranka, bet vis tiek duvė turėjo pademonstruoti savo gebėjimus, o čia aidė arbitro švilpukas ir bus pirmasis pašalinimas mūsų komandoje, Tadas Kumeliauskas. Sakiau, kad ilgokai išvengė baudos minučių, na ir taip, pažiūrėjus, vėlgi viskas visiškai neblogai, prabėgo jau beveik 50 minučių ir tik dabar pirmąją nuobaudą užsidirba Aivel Energija komanda. Smėja. Vien stiprus įspenkėtas ant ledo varžovo komandoje. Čia smūgis stiprus, bet iš ko tritulys skrieja už nevinosios linijos ir bėga brangios sekundės, žaidžiant daugumoje. Svečiai tik dabar vėl stvirtinamus iškių zonoje. Sinegubovs. Ir dabar su rituliu. Geras perdavimas. Oho, kokį dabar atrėjo metimą. Aišku, čia ir varžovas galėjo iš karto atlikti metimą be jokių gazdinimų ar klaidinančių įdėsių, bet vis tiek, vėl Maksimui Duvė teko pagerinti savo statistiką. Dar kartą geros progos neišnaudoja rygiečiai. Na, gerai, teko pripažinti, kad gerai žaidinėja rytulį. Daugumoje ant ledo esantys svečiai. Sniegubovo perdavimas ir vėl Duvė. Kokius atrėjo metimus ukrainietis. Stengiasi greitais perdavimais atlikti metimus. Sniegubovs, jo perdavimas, geras perdavimas, vėl laiku nesmugiavo. Svečiai ir praradus sekundės, dar ir tą sekundę iš kart jau vėl persigrupuoja elektriniškiai ir neleidžia varžovams atlikti smūgio į vartus. Dar 20 sekundžių lieka žaisti mažumoje. Tikrai arti tikslo. Tenka pripažinti šios atakos metu. Žaidžiant nelygių sudėčių buvo rygiečiai, bet tiesiog fantastiškas duvė žaidimas. Neleido svečiams realizuoti kiekybinės persvaros, sakau neleido, nes jau pasirodo Tadas Kumeliauskas ant ledo. Pilnos sudėties žaidžia mūsų šalies ekipa ir sugavus Maksimui Duvė rytulį, ginšas bus įmestas prie Airvel Energijos vartų. Mažiau nei 9 minutės lieka iki rungtynių pabaigos. Štai kokie Maksimo Duvės seivai. Čia ir antruoju bandymu bandė Kaspar Zieminš pasiūsti rytulį vartus. Ir labai gerą perdavimą atliko Anton Sinegubovs. Kelis kartus Maksimas Duvė gelbėjo savo komandą. Ir išvengė elektriniškiai ketvirto įvarčio į savo vartus. Čia rizikinga taip pedžioti rytulį savo zonoje.
Telšių ataka. Galbūt ir pavargo tie Kairo energijos žaidėjai, vis dėlto varžovai registravo 20, tai išties ledo ritulininkų šiame šalių tilniškiai tik 16, ir be to apie 5, tai aišku yra lygiai veršiai, arba beveik lygiai veršiai, o komandoje, elektriniškių komandoje, aišku, tikrai nėra taip, kad trečio penketo žaidėjai meistriškumo prireiktų, tarkim, pirmo penketo žaidėjams, taigi tas galbūt nuovargis daro savo, nes varžovų ilgesnis atsarginių žaidėjų suolas, gilesnės sudėtis ir rungtynėms artėjant prie pabaigos, aišku, svečiai atrodo yra išsaugoję daugiau jėgų ir pastaruoju metu kaip reikia, užgolė šeimininkų vartus, duvė darbo turi labai daug, bet nepaisant to, kažkokių klaidų jis nedaro, na galbūt dėl pirmo įvarčio, kai buvo metimas iš toli, galima kažkiek papriekaištauti vartininkui, bet vėlgi tai buvo išpodinėjo, tai buvo labai tikslus, akcentuotas smūgis ir žaidinį vartų kampą ir įvarčių dažnai nutinka, bet įvertinus tai, kiek Kurnietis išgelbėjo savo komandą, tai tikrai šiandien jis pagirtinai gina vartus. Panašų vaizdą matome jau kuris laikas. Dabar beveik visą laiką veiksmas vyksta šeimininkų zonoje arba netoli jos. Elektrėniškių atakų pastaruoju metu beveik nematome. Dar 7 minutės lieka žaisti komandoms šiose rungtynėse. Galingas metimas, na, tas smūgių plotos skaičius, aišku, gerokai išaugs. Mogo komandos naudai, nes minėjau, buvo 10-24, atsiliko šeimininkai po dviejų kelnių. Štai čia galimybė, ilgai laukiame tokios atakos ir Karolis Krasilnikovas atliko smūgį Henris Anč ginamus vartus, bet šį kartą svečių ekipos vartininkas sužaidė patikimai, neleido šeimininkams pelnyti pirmo įvarčio šiame mače. Įmestas ginčio rytulys. Kiek daugiau nei 6 minutės iki finalinės rungtynių sirenos. Dabar jau aišku niekas nepakeis situacijos. Gali krysti įvartis į vienus kitus vartus, bet tai iš esmės jau nieko neduos. Suprantama, kad pernelyg mažai lieka laiko, kad būtų galima svajoti apie kažkokią tai geresnę baigti ir taškų iškovojimą šiame mače. Svečiai, bus smūgis iš toli. Nevengia smūgiuoti, pasitaikius mažiausiai progą, iškart bando šauti svečių ekipos žaidėjai, bet duvai tikrai rungtyniauja pagirtinai ir tokiais tolimais smūgiais, aišku, sunku tikėtis nuginkluoti Arvel Energijos komandos vartininką. Dar vienas smūgis ir vėl patikimai žaidžia ukrainietis.
susidaro toks įspūdis, kad jau abi komandos yra susitaikiusios su tuo, kad šiandien laimėtojas Raiškus ir vis dėlto pavyksta pralaužti mūsų komandos gynybą svečių ekipai ir dabar krenta jau ketvirtasis įvartis šio dienos rungtynėse. Tonas Neglubovs, įvarčių autorius. Aktyvus buvo jis, ypač tuomet, kai komandos žaidė nelygių sudėčių, kai žaidė daugumoje. Tai buvo pirmasis įvartis, kalbant apie trečią kėlinį, nes prieš tai vieną įvartį pelnė svečiai antrajame kėlinyje, du pirmajame. Minutės iki finalinės sirenos. Ir dabar, kaip minėjau, bus pertrauka iki mėnesio vidurio. 5 RVL energijos žaidėjai vyks nacionalinę rinktinę į Lenkiją. Dalyvauti Baltic Cup Challenge turnyre, kur dalyvaus 4 komandos Latvijos jaunimo rinktinė. Estijos, Lietuvos, Lenkijos nacionalinės komandos. Štai čia dar vienas momentas prie elektriniškių vartų, vos nesibaigė įvarčių. Peržvelgiau tą sudėtį, kuri dalyvaus Lenkijoje, Latvijos su 20 rinktinės ir ten yra du Rygos Smogo žaidėjai, tai Renas Berzinš ir Albert Šnepstė. Tai tie pakviesti į tą rinktinę, kuri susnovėsio mieste dalyvaus Baltic Cup turnyre. Bet Latvijos rinktinė sudaro Latvijos 20-mečių rinktinė sudaro daugumą žaidėjų, kurie žaidžia būtent užsienyje. Čia aistros. Čia, aišku, nėra labai ir prasmės. Kažkiek nuleisti garą panoro vienas ir kitas žaidėjas ir ten Kristianas Erliksas susikybo su komandos ledų ritulininku. Mokų žaidėjai dabar yra varomi iš aikštės. Visiškai skirtingų kartų darytulininkai Makarijus Žižui tik 19 metų, tuo tarpu Kristianui Rėrliksui 42. Štai taip, na, kaip tėvas sunumė, galima sakyti pagal amžių, bet Žižas nenusileido savo priešininkui ir nežiūrėjo nei jam šiandien į kažkokį tai autoritetą. Čia pavojinga Mogo ataka. Smūgis iš vartus, aišku,
Jis norėtų praleisti dar vieną įvartį paskutinėmis rungtynių minutėmis. 0-4, pralaimėta, tai pralaimėta, bet, sakykime, žymiai garbingesnis rezultatas nei vakarykštis, kai buvo nusileista 2-10. Iš paskutinio ir rungtynių tas prasidėjo. Pirmajai rungtynių kelnyje svečiams įvarčius pelnė Richards, Purinš ir Ginsmeja. Antrajame dar kartą pasižymėjo Purinš ir po dviejų kelnių buvo 3-0. Ir visiškai neseniai 56 rungtynių minutę Antonas Sinegubovs dar kartą pelnė įvartį. Ir tai buvo ketvirtasis įvartis šios dienos rungtynėse į energijos vartus ir toliau kažkokie tai apsistumdymai. Aišku, jie yra visiškai nereikalingi, nes viskas jau ir taip aišku, kalbant apie šio mačo nugalėtoje. David Sarkanis šiandien aktyviai rungtyniavęs. Ir matome daug tų kietų jėgos veiksmų ir čia jau, aišku, David Sarkanis pirmasis susipuolė mūsų komandos žaidėją. Nepatiko tas jėgos veiksmas, kurį pritaikė mūsiškiai, bet jie pritaikė pagal taisyklės. Na, tai būna ledo ritulyje, aišku, kad žaidėjai užstoja vieni kitus, jeigu mato, kad kažkas tai galbūt pernelyg kietai sužaidė prieš savo vieną iš lyderių, iškarstoja ir gaudo tą žaidėją jau po netgi kelių minučių, bando prieš jį tiesiau ir labiau sužaisti. Aleksandras Nežyvės praeityje, dar garsus ledo ritulininkas, yra mano komandos strategas, rungtyniavęs Rygos Dinamo ir Latvijos nacionalinės rinktinės sudėtyje. Aišku, tarkim, vieno įvarčio skirtumas, taip, tada gali ten dėl tų pražangų ir priešginiauti ir apeliuoti, dabargi vėlgi viskas yra visiems aišku. Galbūt kris vienas įvartis, galbūt ne kris vienus kitus vartus, bet iš esmės niekas čia jau rimtai nepasikeis. Globaliai žiūrint, pergalė iškovoja. Na, kaip ir vakar, kaip ir šiandien, pergalė iškovoja. Būtent Rygos MO komanda, aišku, kritikuoti nereikėtų galbūt ir energijos žaidėjų, nes vis dėlto daug komandų, daugumą komandų pralaimė Rygos MO kolektyvui. Tas pas buvo ir su Hockey Punks, kurie patyrė dar du skaudesnius pralaimėjimus namuose 0-8 ir svečiuose 0-14, taigi bendras dviejų rungtynių rezultatas 22-0. Čia bendras dviejų rungtynių rezultatas 14-2. Aišku, čia skaičiuoti gal taip ir nereikėtų, bet na, tiesiog pabrėžiu, kokio pajėgumo yra, kokio potencialo yra Rygos MO komanda, kai varžovus dažnai veikia ir dviženklių skirtumų. Lieka 19 sekundžių, dar vienas stabdymas, dar kartą. Bus pašalintas svečių komandos žaidėjas. Na, čia nenori Sinegubams įvarčio autorių sutikti, jo nuomonė, kad ten buvo kažkiek ir vaidybos elementų. Raunas Leinikovas galbūt dabar keis ir vartininką. Dar žaidėjų taimautas, taip, per traukėlę. Galbūt neužfiksavo sekretoriatas to epizodo, taigi čia tiesiog aišku, kad ir pelnysi tą įvartį nieko, jis radikaliai nepakeis, tiesiog yra gera treniruotė. Ir tokia situacija gali kažkada pasikartoti, kai tarkim turėsi vieno įvarčio, ne keturių deficitą ir kodėlgi ne. Manau, kad labai teisinga pabandyti tokius variantus, pamodeliuoti situacijas. Thank you.
Maksimas Duba yra keičiamas, kągi dabar šešiese prieš tris. Tuščiais vartais. Ir dabar tik yra klausimas, ar pavyks įmušti vieną įvartį šiame mače į svečių vartus ar ne. Laimėtas ginčo įmetimas, kas yra svarbu. Ir kągi dabar jau reikia greitos ir geros atakos. Meliausko metimas ne visiškai tikslus. Yra dar kelios sekundės. Ne, nieko nebus, nes ritulys apleidžia zoną, o tai reiškia, kad rungtynės baigtos ir jas rezultatu 4-0 laimi Rygos Mogo komanda. Dėkuojame visiems aistruoliams, buvusiems kartu. Iki kitų susitikimų, mėly ledo ritulio aistruoliai. Yeah.